Visų pirma, didžiausias sveikinimas visai komandai, visiems žaidėjams. Tai jų nuopelnas, jie padarė visą darbą aikštėje. Tikrai nebuvo lengvos rungtynės. Žaidėm su kokybišku varžovu, kurie moka žaisti futbolą, kokybišką futbolą, bet pamatėm, kad šią dieną mūsų vyrai tikrai buvo kokybiškesni, buvo labiau galbūt susikaupę ir tikrai sužaidė geras rungtynės. Tai visuomet einam dėl 3 taškų kovoti. Kartais būna lengviau, kartais sunkiau, bet šiandien buvo vienas iš tų rungtynių, kuomet reikėjo sukasi dantis ir kovoti, išlaikyti savo namus, savo tvirtovę, išlaikyti pergalingus ir judėti į priekį. Tai šiandien tikrai sužaidėm solidžias rungtynės, parodėm dar vieną savo veidą, kad mokam ne tik atakuoti, ne tik mušti įvarčius, bet mokam ir sužaisti ant nulio, kaip sakoma. Tai visi sveikinami komandai, kurie sužaidė tikrai labai aukšto lygio rungtynės, neįskiriant nei vieno žaidėjo. Treneri, visgi buvo toks ir šaukštas deguto, tos pirmosios 15 minučių antrame kėlinyje. Kas jūsų nuomonė nepavyko per tą atkarpą, kad Panevėžys per tą laiką sukūrė porą tikrai tokių 100% progų pasižymėti? Nepasakyčiau, kad tai buvo šaukštas deguto, tiesiog, žinot, abi komandos žaidžia. Futbolo gal tuo momentu galbūt Panevėžys daugiau buvo, sakykime, bangos, išnaudoja ir dvies, kurios atsirado už mūsų nugarų, kažkur nesusikalbėjo momentais ir tiesiog pabandė pasinaudoti tomis progomis, bet tikrai vyrai kokybiškai sužaidė, kur reikėjo išgelbėjo Lukas Paukštė momentais sužaidė tikrai solidžias rungtynes ir džiaugiamės, pelnytai, manau, laimėjo. Kalbant apie vartininką, tai Armantas Vitkauskas artimiausiu metu grįš į rikiuotę, ar jam kažkas nutiko rimtesnio? Armantas patyrė mikro traumą treniruotės metu, tai tikimės, kad penktadienį jau galės vėl būti konkurencingas ir padėti komandai, jeigu prireiks. Pabaigai klausimas apie Angelį Lezamą, žaidys pastarosiuose 2 rungtynėse, šiandien jo į kovą dar nemetėte, jis turbūt dar nėra pasiruošęs 100% rungtyniauti. Geras pastebėjimas iš jūsų pusės, tai tikrai šiandien yra žaidėjai, kurie labiau nusipelnė savo aikštėje minučių, jas ir gauna. Tai neturime galbūt tokių žaidėjų, kurie privalo žaisti, tie žaidėjai, kurie šiandien demonstruoja geresnę sportinę formą, jie yra aikštėje. Tai linkime visiems rodyti gerus rezultatus treniruotėse, rungtynėse ir gaus savo minučių. Tai Angel lygiai tas pats, žinom, kad žaidėjas turi talentą, gali žaisti futbolą. Tiesiog šiai dieną yra kiti žaidėjai, kurie demonstruoja daugiau noro ir geresnę sportinę formą. Treneri, pabaigai klausimas, kokia komanda buvo iki tų rungtynių su Kėdainių Nevėžiu ir kokie dabar matote po tų pergalių tokios, sakykime, serijos, ar labai nukrito ta psichologinė našta? Tai žinom, kad komanda gali žaisti ir gali laimėti ir mušti įvarčius, to matėm ir pasirengimo sezone, galbūt taip. Šiek tiek buvo išbalansavę mus liga sezono pradžioje, bet dabar matom, vėl sugrįžom į tą savo kelią ir norim jo nepamesti ir tik tai judėti į priekį. Tai vėl matom, komandai gaus pasitikėjimą ir tikrai disciplinuotai žaidžiame, organizuotai žaidžiame. Tai palinkėjimas ateičiai išlaikyti šitą brandų žaidimą ir judėti į priekį.